niekada nebendrauti, neturėti reikalų, neturėti šalia savęs žmonių, kurie netikrina informacijos, kurie gauna, kurie tiki gandais, plepalais. Tai yra, aš manau, kad tai yra viena pavojingiausių žmonių, nes jie žaloja ne tik savo gyvenimus, bet ir kitų gyvenimus. Ir jais pasitikėti negali. Nes jie netikrina, jie tiki, kas ką pasakė, parašė. Tiesiog neturi net galimybių reitinguoti, identifikuoti, tai tiesa ar ne. Jie nematoja tai niekaip. Ir tai žmonės gali pakenkti man, mano tikslams, mano gyvenimui. Ir aš su jais niekada neturėsiu reikalų.